Sūrski, ar tikite, kad Seimas ryšis parduoti viešbutį savo, tai iškelia čia kažkaip tai tokią mintį? Nu, visų pirma, Šmilytė susirašys viską, kas ten gyvena. Jeigu dauguma gyvena iš opozicijos, tai tikrai ryšis. Sveiki, operator, ar esi Seimo viešbutyje buvęs? Ne, o norėtum būti? Ne, aš irgi ne. Taigi pradedame. Sveiki, lygių galimybių kontrolieriai mums atsiuntė įspėjimą, kad netitinkame Europos Sąjungos direktyvos dėl lygaus visų lyčių atstovavimo, nes yra tik tai laida tarp mūsų mergaičių. Todėl jau dabar tarp mūsų atsiranda nauja laida tarp mūsų berniukų. O šiandien kalbėsime apie Seimo viešbutį, kurį naujoji Seimo pirmininkė Čmilytė Nilsen norėtų parduoti. Taigi, kalbinu verslininkę Haneriją Kaustaitę Eikuvienę. Kaip matau, sudomino šitas nekilnojamo turto objektas. Taip. Ką planuojate su juo daryti? Tikriausiai įkurti viešbutį. Ne. Dabar labiausiai apsimoka statyti ligoninės. Matot, kas viešbutyje yra viena, vos viena žvaigždutė, ligoninė iš karto tampa vipinė palata ir nieko keisti nereiktų. Bet aišku, čia tik pandemijos metu. O po pandemijos? Aš šiaip užsiimu pramogų verslu. Mano specializacija yra siaubo kambariai. Buvau pateikusi paraišką turto bankui, kad galėčiau įsigyti dalį Lukiškio kalėjimo, bet kad ten visiškai nebaisu. Ir aišku, Netflix'as ateina su daug didesniais pinigais. Nepakonkuruosi. Atsiprašau, jūs sakėte, kad Lukiškio kalėjime nebaisu, o čia? Aš pati girdėjau, kaip žmonės sako. Kai sužino, kad patys Seimo nariai čia negyvena, o apgyvendina saugusius savo vaikus arba moka tik už komunalinius ir daugiau nieko, žmonės sako, siaubas kažkoks. O mano sritis ir yra siaubo kambariai. Ir visi Seimo nariai turėtų iš čia išsikraustyti? Ne visi. Gražulis galėtų pasilikti. Kodėl? Būtų dar vienas siaubo kambarys. Bet čia 72 butai ir visose juose būtų siaubo kambariai? Ne. Galėtų būti ir pabėgimo kambariai. Matote, iš čia yra labai sunku pabėgti. Tiksliau, ne tiek sunku, kiek nesinori. Labai pigu čia. Kur tu kitur tai pigiai rasi? O nebijote, kad čia koks nors Netflix'as sugalvos kokį serialą filmuoti? Kiek domėjausi, čia patalpos tokios labiau tiktų kitokiem filmom. Kestutis Pūkas kažką lyg bandė čia filmuoti, bet jam atrodo nesusimontavo. Didelis susidomėjimas šiuo objektu, kai pardavinės konkurentų bus? Bus. Meras Šimašius labai susidomėjęs šiuo objektu. Matot, visai geros patalpos, o Vilniuje labai trūksta vaikų darželių. Vasara, vaikučiams čia labai patogu, labai arti iki pležo Lukiškio aikštėje nueiti. O neatsiras čia norinčių įrengti butus, pavyzdžiui, tunelio panorama arba parlamento terasos? Neapsimoka, labai triukšminga vieta. Pastoviai mitingai, piketai, ypač dabar, kai į valdžią atsikraustė, atsiprašau, sugrįžo konservatoriai. Kaip manote, ar ryšis Seimas parduoti viešbutį? Turėtų, pagaliau galėtų nusipirkti savo išsvajotą rojalį. Galėtų nusipirkti naują krepšinio kamulį, kad Karbauskis galėtų krepšinio aikštėje bumsėti, o ne salėje bumbėti. Naujus langų stiklus, pasipildyti dezinfekcinio skysčio atsargas. Palaukite, jūs sakėte naujus langų stiklus? Taip. Tai jūs spėjate, kad kils riaušės? Taip. Tik šį kartą ne išorėje, o viduje. Kiek mačiau per panoramą, žalieji pikė iki raudonumo, tai net laikys pradės padangas deginti. Tarp kitko, daug daugiau verslininkų norėtų išsinuomoti patį Seimą, ne Seimo viešbutį. Ta prasme, rūmus? Ir rūmus taip pat. Ir ką ten įrengtų? Į ligoninę, kol pandemija. O po pandemijos ten būtų puikus siaubo kambarys. Seime? Taip. Pati nekartą esu girdėjusi, kad mūsų Seimas yra baisus. Bet aišku, tada atvažiuotų Netflix'as ir filmuotų serialą Stranger Things. Net aktorių nereikėtų atsivežti, labai pigu. Grįžkime prie viešbučio. Kodėl čia nuolat kyla skandalai? Kaip kuriantis siaubo kambarius, galėčiau pasakyti, kad Seimas yra užkerėta vieta. Sakyčiau, kad jis yra pastatytas ant indėnų kapinių. Bet mes visi žinome, kad jis yra pastatytas ant tunelio. Matyt, tai buvo
Indėnų tunelis. Na ir dabar svarbiausias klausimas. Kiek kainuotų šitas pastatas? Kaina nepaslaptis. Tik komunalinės, pagal skaitliuko parodymus. Plius šlagbaumas. Kaip ir dabar. Ačiū. Tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų berniukų. O jūs esate buvusi Seimo viešbutyje? Ne. O norėtumėt? Ne, irgi ne.